Ką, draugai, tiesioginė transliacija jau kai vairas iš kitos pusės. Čia dabar kažkokio ženklo jau nėra, kad London parodė. Ai, nu, numeriai geltoni, numeriai. Nors geltonų numerių ir Lietuvoj pilna. Tai va, tai žodžiu visiems, kurie keliauja, sako dar, sako vairuotojai profai, kad liko valandą laiko dar mum važiuot. Tai žiūrint pagal laikrodį, tai mes tokį pusvalanduką vėluosim. Bet laikas nuo 2 iki 3, planavom žygiuoti 3 valandą, visiems tik tai pasakėm 2 valandą, čia apsisaugiam nuo vėluojančių, bet realiai patys vėluojam. Bet čia, žinokit, mes nekalti visada, aš žinokit, visada mes rasim, kas kaltas, kad tik ne mes. Nes, nu, mes jau mokinomės iš dabartinių politikų, kad visada kas nors kiti kalti. Tai va, tai žodžiu, ką, važiuojam jau į vietą, kiek mums liko jau? Valanda 15. Tai žodžiu, už valandos 15. Su laiku galima palinkti, neauti, ne? Tai va, buvo, žiūrėkit, pilna liaudės, va. Ir ką, važiuojam, dar dvi mašinos, dar papildomai. Tai va, rašo slow connection, matot, ne toks geras internetas, Lietuva geresnis internetas. Tai va, tai pasimatom už valandos laiko tada. Iški paspausiu, aš pabandysiu susitarti. Iki.